Kauno gynybinė pilis. Tvirtovė, menanti 14 amžiaus laikus. Saugojusi Lietuvos kunigaikščius ir nekartą sulyginta su žeme. Čia žaliuoja Santakos parkas, nuo Popiežiaus kalnelio, kur 1993 metais šventasis mišes aukojo Popiežius Jonas Paulius II, galima pasižvalgyti į Nemuno ir Neries santaką. Legendos byloja, kad virš pilies griuvėsių skraidantis juodvarniai tai mūšiuose žuvusiųjų sielos, kurios iš aukštybių dabar saugo pilies prieigas. Nepraleiskite galimybės ir aplankykite šimtmečius menančią Kauno pilį, kurioje šiuo metu įsikūręs Kauno pilies muziejus.